Nu, ką labas vakaras. Manau, kad šiandien vaizdas aikštelėje buvo geresnis. Žaidėm gerai. Iš pat pradžių buvom labai motivuoti ir koncentruoti. Ir dominavom rungtynės iš gynybinės pusės, kas labai svarbu. Ir svarbu, kad kažkiek tai geriau pasijautėm ir tiek žinių. Sakot, kad žaidimas kažkiek tai patobulėjo po paskutinių rungtynių Panevėžyje. Galima sakyti, kad prieš finalą yra kažkiek ramiau dabar? Ne, pasakyčiau, kad ramiau. Žinote, vis tiek ateis finalas, vis tiek aukščiausio lygio krepšinis, vėl pirmos rungtynės, kur visą laiką kažkiek tai turi ir presingo namų komanda, bet sakau, čia buvo kažkoks jau panašesnis Žalgiris, nes tikrai po finalo ketverto Belgrade žaidėm prašiai, gana prastai, šiandien buvo geriau, šiandien buvo geriau. Treneri, kas atsitiko ketvirto kėlinio pradžioje, kai jums baigėsi rungtynės? Nieko neatsitiko, sakysim tik tie, kad tikrai labai įdomus dalykai. Man nepatiko teisėjimas visos serijos metu. Dar labiau nepatiko, kad žiūrint klipus, sakysim, tos jų laidos, kaip jie teisėjų sprendimus pakartoja. Tai net pakartojimo metu aš tikrai nesutinku su abiem Misičiaus baudom, nes vienoj Čepukaitis aiškiai iškiša koją, o antra bauda su Lavrinovičium tai yra 100% bauda polime. Taip kad tikrai labai įdomus dalykai darosi pusfinalio serijoje. Man skirtumas mūsų rungtynių vis laiką būdavo apie 20 taškų ir dėl to nieko nesakiau apie teisėjavimą. Kitoj pusėj labai įdomus dalykai darosi irgi. Taip kad nežinau. Pasakysiu kažkiek tai, kaip pasakė treneris Maskvytis, kad daug negaliu šnekėti, sakau, čia aš irgi galiu kažkiek tai išsireikšti, bet labai neįsiu į detalės. Bet įdomus dalykai, mes su didžiuliu nuostaba žiūrim, kas vyksta kitoj pusėj. O kalbant apie tą epizodą, kokarčiai buvo išvytas, tas kurš paplojimas jūs taip prieimėt, kaip sarkastiškai? Aš vėlgi sakau, tai nebuvo kažkoks tai šitos situacijos, ta prasme, kas ar kažką padarė, šiaip man nepatinka, kaip mums teisėjavo visos serijos metu. Vėlgi, eilinį kartą buvo užsipultas mūsų jaunas žaidėjas, kaip visą laiką išeina mūsų jauni žaidėjai ir tai pasidaro iš karto kažkoks tai ieškojimas jų, bauda neaiški, po tos baudos buvo raminamas mūsų soliukas, kaip varžovų žaidėjas absoliučiai provokavo mūsų fanus. Taip, kad jau dvi klaidos. Paskui mano išvarimas, tai tikrai nebuvo klaida, aš to nusipelniau ir taip toliau nenorėjau išeiti šiandien tikrai, nes tikrai vyrai žaidė labai gerai, bet sakau irgi, įmant tris rungtynės, daug kas mums nepatiko, žiūrint kitą seriją irgi labai įdomu darosi. Ketvertas Darius Maskoliūnas, 3-0, Lukas dar pralaimėjimą užėjo. Tai už tai ir išėjau, nu. Žinojom, kieno bus pergalė, aiškiai. Iki finalo dabar savaitę laiko, kaip kitams ruoštis? Vėlgi, reikia kažkiek tai išlaikyti, jo, šiaip tai galvojam, Kaune būsim, reikia išlaikyti balansą, tarp kažkiek tai pagerinant fizinį pasiruošimą, kažkiek tai išvežumo įnešant, kažkiek tai užmirštant galbūt kokias 2-3 dienas krepšinį, o paskui ruoštis finalo serija yra iš 7 rungtynių, tikrai jinai bus sunki, reikės žaisti praktiškai kas antrą dieną, išskyrus vienas rungtynės, manau, kad tikrai žaidėjam bus didžiulis fizinis ir emocinis krūvis, bet vis dėlto tai yra svarbiausias metų titulas, svarbiausia metų kova ir aš tikiuosi, kad žaidėjai būtent taip ir pasiruoš jai. Noriu pasveikinti Žalgirį eilinį kartą iškovojusį pergalę ir patekus į LKL finalą, linkiu jiems sėkmės. Tikrai turėjo Žalgiris puikų sezoną ir aš linkiu jiems pratesti tas pergalės, iškovoti eilinį titulą. Jeigu kalbėt apie rungtynės, tai nuo pat pradžių Žalgiris perėmė iniciatyvą ir ją realizavo taškais. Mes šiandieną žaidėme tiek, kiek leido varžovai, nieko nepadarėm ekstra ir net dar mažiau, kiek mums leidžia mūsų galimybės. Tas labai liūdina, tačiau faktas jau įvykęs.
Na, belieka ruoštis mažajam finalui.